pergalės minučių 7 taškais. Skiria komandas, svečiai iš Kėdainių yra priekyje 26. 19 įdomu tai, kad nei vieno tolimo metimo Kėdainių krepšininkai nepataikė per pirmąsias 10 minučių, bet ir krepšį iš tolimos distancijos pakavo vos 2 kartus, bet spėjo išmesti net 16 dviejų taškų vertės metimų, čia ir geriausias pirmojo kėlinio. Krepšininkas, nepaisant rezultato, Julius Jūdzikas, 8 taškai ir net 5 atkovoti kamuoliai per pirmąsias 10 minučių ir na, porą įspūdingų epizodų spėjo sukurti Jūdzikas. Tačiau jo komanda kol kas priversta vytis varžovus, Furmanavičius, Šaulys dar kartą atakuoja krepšį iš toli, Evaldas Šaulys ir toliau. Šį vakarą mėto pro šalį, ketvirtasis netikslus jo tolimas metimas. Ir skirtumas ar komandų išlieka nepakeitęs 19-26 galimybę. Svečiams iš Kėdainių dar labiau didinti savo pranašumą. Valinskas. Metamas kamuolys Freemanui. Šis pabandė atiduoti perdavimą Lavrinovičiui. Čia Gilnas griebėsi už galvos. Negali patikėti, kad kamuolys lieka Kėdainių komandos žaidėjų rankose. Dabar Gvidas Gedvilas paaiškina jam, kodėl toks sprendimas, na ir čia viskas daugiau neakivaizdu turbūt, bet šiam krepšininkui atrodė kiek kitaip, 2 ir 20 sekundės lieka iki atakos pabaigos, nematė, kiek liko laiko Marius Valinskas šiai atakai, Gediminas Petrauskas labai nepatenkintas dėl tokio savo auklėtinio žaidimo. Ir kamuolys tenka aikštelės šeimininkams Gilonas. Dabar dirbuoja savo komandos išpolį. Kanhemas. Vėl kamuolys Gilono rankose. Furmanavičius. Turėjardės prisitaikyti, kad labai netaiklus. Jono Justo Furmanavičius metimas į lentos kraštą. Valinskas. Valinskas turėjo erdvės prisitaikyti šį kartą ir dar du Marijos Valinsko taškai vėl didinant skirtumą tarp komandų iki 8 taškų, 19-28. Jonas Gilonas iki galo pats lipa į medį ir užlipa. Užlipa į jį. Du Jonas Gilonas taškai, 21-28. Primenas. Nusprendžia atakuoti krepšį pat, o Julius Jūdzikas. Aš šiandieną tęsiu įspūdingą savo pasirodymą, o tai tajame polime. Dar taškus pelno Kanhemas. Ir bando priartėti prie savo varžovų Pasvalio pienas baigtas 23-28, antrajame šiurkinį kelyje prabėgo jau 2 minutės. Danielis Lavrinovičius iš tolimo nuotolio labai netaikliai. Ir galimybė. Pasvalio pieno žvaigždžių komandai dar labiau priartėti prie savo varžovų. Kanhemas išvengė klaidos pieno žvaigždės Jūdzikas. Bet trūko dar, kad iš toli pradėtų atakuoti Julius Jūdzikas šį vakarą. Bet tokio sprendimo jis atsisakė, o galiausiai jo komanda taškų nepelnė. Tai aikštelės pusėje, Aranas Kukas turėjo puikią progą pelnyti taškus. Čia Danielis Lavrinovičius kelia ranką į viršų. Jam fiksuota pražanga, na, čia stabdė. Potencialiai grėsminga varžovo ataka jis. Tikime abiejų komandų gretose, Arturas Žagars ir Timas Lambrechtas sugrįžta ant parketo svečių komandoje. Richards Kuksiks taip pat pasirodė aikštelėje Pasvalio pieno žvaigždžių gretose. Ir pratęs aikštelė šeimininkai savo išpuolį Gilonas. Richards Kuksiks iš savo mėgstamo taško tikslos. Richardo Kuksiko metimas, skirtumas ar komandų mažė iki viso labo 2 taškų, 26-28 ir pirmosios savo mūtės petrukėlės dabar jau yra priverstas prašyti Gerbinas Petrauskas. Thank you.
O čia ir šių rungtynių šeima, kurią pristato Antėja. Šį didį šeštadienį nusprendusi praleisti su BetSafe LKL krepšiniu. Ir čia Pasvalio komanda sugebėjo sumažinti savo atsilikimą. Gediminas Petrauskas buvo priverstas prašyti minutės pertraukėlės. Vienu metu dviženkliu skirtumu pirmavo Kėdainių Nevėžis OptiBet. Dabar jau komandos teskiria 2 taškai 26-28. Ir Artur Žagas jis į aikštelę. Po šiekas tokios pertraukos vėl įmasi iniciatyvos organizuoti savo komandos atakas. Valinskas. Ir perdavimas į niekur. Marius Valinskas jam bus skiršta klaida į statistikos protokolą. Ir Pasvalio pieno žvaigždės turi galimybę išlyginti, o galbūt net ir išlyginti rezultatą, galbūt net ir išveržti į priekį. Šis rungtynėse jau šios atakos metu. Ignas Vaitkus, šį Bradley Davisonas. Vaitkus turi jėgos pranašumą prieš šį krepšininką Julius Jucikas. Ajajai. Todėl viską padarė gerai Pasvalio aukšto ūgės, bet metimas į krepšinį įkrito. Turi dabar grįžti į gynybą. Pasvalio krepšininkai čia ties Lavrinovičium panašu, kad ir rizika šiek tiek buvo taikyta. Labai jau pasyviai prie jo artėjo Julius Jucikas ir metimas tikslo nepasiekė, bet kovoje dėl kamalio Timas Lambrechtas buvo pirmasis prie kamalio, o vėliau Džanas Jaunas sudirba antrąją asmeninę pražymę šio pirmato atvykoje. Ir su kamaliu lietas, čia iš Kėdainių Artur Žagas netrukus sugražins kamalį į žaidimą Valinskas. Valinskas ieško kam atiduoti kamalį, suranda po grepšių stovėjusiu Danieliu Lavrinovičiu ir pastarasis didina savo komandos panašumą iki 4 taškų, 26-30. Antrajame šių rungtynių kelnyje lieka žaisti kiek daugiau nei 6 minutės. Jonas. Prieš Lavrinovičius, Kuksikas. Ir per stiprus. Kada Kuksiko perdavimas, Ignas Vaitkus ten jo nepasiekė. Ir dar viena Pasvalio pieno žvaigždžių klaida šiame susitikime jau 8. Šiandieną. Ir Angilonas keliaujantis arginių žaidėjų salelio. Orelinas sugrįžta ant parketo vietoje jo. Kalbu žinoma apie Pasvalio ekipą. Kėdainių Nevėžis OptiBet turi galimybę ir vėl sugrįžinti šiek tiek sunkesnį pranašumą. Žagars. Puikus jo perdavimas, tačiau Danielis Lavrinovičius ten sutiko tvirčiau sudėti Julių Jucika po krepšiu, kuris maksimaliai sutikė savo varžovui pelnyti taškus ir jau nuo suolo yra keliamas Dešonas Freemanas, kuris netrukus sugrįš ant parketą. Čia su kamuoliu liks Pasvalio krepšininkai, 10 sekundžių lieka jų išpuoliui. Bet dar neaišku, kas bus su kamuoliu. Gediminas Petrauskas naudojasi iššūkio taisykle ir netrukus teisėjai keliaus pasižiūrėti, nuo kokį iš tiesų kamuolys paliko aikštelę. Pirminis teisėjai sprendimas buvo, kad su kamuoliu turi likti Pasvalio pieno žvaigždžių ekipą. Ir dabar teisėjai Gvidas Gedvilas ir Martynas Karaliūnas netrukus įsitikins, ar tai buvo teisingas sprendimas ar ne. Čia Lavrinovičius ir Julius Jucikas kovoja dėl kamalio. Jeigu teisingai spėjau pamatyti, tai būtent Danielius Lavrinovičius parekomendavo savo treneriui paimti peržiūros iššūkio taisyklės, pasinuoti iššūkio taisyklę ir paprašyti peržiūros, kadangi jis yra įstikinęs, kad būtent Julius Jucikas paskutinysis lietė kamalį. Čia iš kelių kampų vaizdas. Nelengvas darbas šia teisėjams įvertinti šią situaciją. Dar vienas kampas. Čia iš ties sudėtinga nustatyti nuo kogi. Kamuolys iš tiesų paliko aikštelę. Pirminis teisėjų sprendimas buvo, kad būtent Danielius Lavrinovičius paskutinysis lietė kamuolį ir su juo liks Pasvalio pieno žvaigždės. Dabar turbūt arbitrai
taip tiksliai atsakyti ir negali, bet sprendimas yra priimtas. Ir pamatysime, koks jis bus su kamuoliu lieka. Pasvalio pieno žvaigždės. Dabar teisėjas ir Gediminui Petrauskui paaiškina šį sprendimą, taigi tos pačios 10 sekundžių lieka aikštelės šeimininkų išpuoliui. Torelinas sugrąžina kamuolį į žaidimą, Kanihemas. Bando įveikti pats visą varžovų gynybą, Kuksikas iš toli, 3 taškai, Richard Kuksiks. Pagrindinis jo ginklas tolimi metimai, du kartų pailiui. Richard Kuksiks tapo ir Lietuvos geriausių snaiperių. Karas Mendogo turės turnyre, vykusiame konkurse, ten po neįtikėtino finalo Unicorn Casino Juventus ekipos snaiperį Martyną Gecevičių įveikė Richard Kuksiks. Savo tolimais metimais toliau padeda ir savo komandai vėl. Tik vienas vienintelis taškas skiria komandas. O jau artimiausios atakos metu turės galimybę persverti rezultatą savo naudai. Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai. Alinas sugrąžina kamuolį į žaidimą. Julius Jucikas, dar du jo taškai. Dešimtasis Julius Jucikų taškas ir jau 6. Atkovoti kamuoliai bei 4 iš 6 blokai šio vakaro rungtynėse. Kas po truputį ir tai ir prie dvigubo dublio. Dabar Korealinas dirba asmeninę prašangą, antroji asmeninėje, antroji ir komandinė. Pasvalio pieno žvaigždžių komandai. Tačiau aikštelės šeimininkai jau yra priekyje. Štai taip. Dar visai nesiniai komandas skiria dviženklis skirtumas ir juo pirmavo svečiai iš Kėdainių. Dabar jau aikštelės šeimininkai. Ne tik išsiveržia į priekį, bet turi galimybę ir didinti savo pranašumą. Ignas Vaitkus, Kuksikui, šis Kanihemui, Kanihemas iš toli. Metimas tikslo nepasiekia, kova dėl kamuolio laimi aikštelės šeimininkai, Kanihemas antruoju bandymu tolimo metimo taip pat nerealizuoja. Dabar jau šansas veršis į priekį svečiams, Timas Lambrechtas. Tikslus, jo, metimas iš pokrepšio ir vėl svarstyklės svyra į svečių. Komandos pusė minimalių skirtumų priekyje Gedimino Petrauskas, treniruojami Kėdainių krepšininkai. Kas tikrai lygi ir įdomi kova, Julius Jucikas čia be pražangos. Prieš jį ginasi svečiai, tačiau su kamuoliu lieka aikštelės šeimininkai, Richard Kuksis. Ir toliau. Išūdo savo varžovus tolimais metimais Lakris. Nepraimeta šiandieną Richard Kuksis, 3 iš 3 jo tolimų metimų. Ir plus 2, turi Pasvalio pieno žvaigždės, Dagars. Iš vidinio dalio atakuoja Lakris ir tarpusavį Latviją dabar apsikeičia taškais, tik taškų vertė skiriasi. O rezultatas šviesventėje lygus, 34-34, 3,5 minutės. Lieka žaisti, čia arti perimto kamuolio buvo Timas Lambrechtas, tačiau su juo išliks aikštelės šeimininkai, Darylas Duala. Sugrįžta į aikštelę Nevėžio OptiBet komandoje, keičiais Bradley Davisoną. Dabar 14 sekundžių, kurios priklauso svečiams iš aikštelės šeimininkams Pasvalio pieno žvaigždžių. Krepšininkams, Korealinas. Panašu, kad jums jis imsis iniciatyvos ir Korealinas. Smeigia tikslų tolimą metimą, 37-34. Pirmieji Korealino taškai šį vakarą. Ir jis iš karto išveda savo komandą į priekį. Čia koks perdavimas, koks blokas. Na, gražų žaidimą dabar jau demonstruoja abi komandos. Vėl Aleno rankose kamuolys. 10 sekundžių aikštelės šeimininkų atakai, Alenas Vaitkus. Iki galo veržiasi Ignas Vaitkus, pražangos nėra, o grumtynės dėl kamuolio laimi svečiai. Nuo Artiomo Kovaliovo. Kamuolys palieka aikštelės ribas. Epizodas čia, bet prie pat teisėjas stovės pražangos nefiksavo. 34, tie patys visaškai skiria komandas. Tieki vis dar aikštelės šeimininkai, Arturas Žagaras. Dar vienas jo reidas krepšio link ir dar du Arturo Žagaro taškai. Komandų vėl
mažėja iki minimalaus 37-36. 2 minutės ir 20 sekundžių žaidybinio laiko lieka žaisti iki ilgosios pertraukos. Aleno metimas labai netikslus. Ačiū su kamuoliu liks aikštelės šeimininkai. Čia vėl ant parketo sugrįžta Julius Jucikas. Vos šiek tiek laiko jam leidžiama pailsėti ir vėl yra priverstas sugrįžti. Į aikštelę nepabijosiu pasakyti geriausius šį vakarą Pasvalio ekipos žaidėjas. Visur jo pilna ir štai, ką tik aikštelė pasirodės, Julius Jucikas dar du taškus pelno jis. Vėl plus tris. Turi aikštelės šeimininkai. Primana perdavimas Lambrechtui, Primanas. Sėvišų pukas dylį, grumpinės dėl kamulio laimi, Dešonas Primanas ir galiausiai taškus pelno. Kadangi nevežia OptiBet komandos legionierius, vėl skirtumas tarp komandų, mažėja iki minimalaus. Kanhemas. Alinas iš tolimo nuotolio, Petrumpas jo metimas, kova dėl kamulio laimi. Aikštelės šeimininkai ir Richard Kulfiks. Dar du šio krepšininko taškai, šį kartą jau iš pokrepšio. Pavyksta pataikyti patyrusiam Latviui, čia Freemanas. Ir toliau skrajoja. Norėtų čia ir pražangos, taip piktelį jisai pasižiūrėjo, jisai arbitrą. O čia bėk ir mes, krepšinis. Freemanas pelnė taškus, iš karto kitoje aikštelės pusė du taškus pelno ir Kanhemas. Čia besleidžianti kamuolį dabar numušė Freemanas. Vėl 3 taškai skiria komandas ir vėl Kėdainių komandos žaidėjų rankose kamuolys Artur Žagaras. Praėda dar vieną savo komandos ataką. Freemanas. Valinskas ir čia pražanga. Fiksuojama Juliui Jucikui. Jam tai trečioji asmeninė pražanga. Trečioji ir komandinė Pasvalio ekipai ir iš karto reaguoja Ramūnas Tvirka. Keičiamas yra Julius Jucikas. Na, prarasti Julių Jucika būtų tiesiog pražutinga šiame mače. Trys pražangos yra ta riba, kai reikėtų pradėti saugoti. Patinkai pirmoje rungtynių dalyje. Julių Jucika, Valinskas. Freemanas turi jėgos pranašumą prieš Artiomą Kovaliovą. Ir pastarasis susidirba pražangą. Jam tai yra pirmoji asmeninė ir ketvirtoji komandinė Pasvalio ekipai. Akivaizdu, kad turbūt dabar ir bandys laužti per Kovaliovą. Pasvalio krepšininkai, o čia pražanga puolime. Pražanga puolime yra fiksuojama Artūrui Žagarui. Nustūmė savo varžovo Latvijos, dar šiandien šis epizodas. Čia už tą veiksmą ranka. Žagaras yra nubaudžiamas. Ir viena paskutiniųjų Pasvalio pieno žvaigždžių atakų pirmoje rungtynių dalyje, galbūt net ir paskutinė. Ir viena paskutiniųjų apskritai atakų pirmoje rungtynių dalyje. Richard Kulfiks, ką jis šiandien išdarinėja. Dar vienas jo tikslus metimas, o po to seka ir techninė pražanga. Panašu iš emocijų, kad Gediminui Petrauskui. Gediminas Petrauskas ir toliau nerimsta, turi apie ką pasidiskutuoti su arbitrais jis. Techninė pražanga skirta vyriausiam Kėdainių Nevėžio OptiBet treneriui. Ir dabar bando pasiaiškinti su teisėjais. Kokia čia ta situacija? Čia vyriausias šiandien teisėjas Gvidas Gedvilas kviečia dabar savo kolegas. Arčiau savęs. Įdomu yra, kas yra tas diskusijos taikinys.
Akivaizdu, kad kažką bandė išsiaiškinti Gediminas Petrauskas po gautos techninės pražangos. Na, ir situacija tokia, kad techninė pražanga Gediminui Petrauskui. Richardas Kupsikas metą baudos metimą už šią pražangą ir jį realizuoja. O dabar su kamuoliu bus svečiai iš Kėdainių, kadangi techninė pražanga buvo skirta jau jiems, turim kamuolį savo rankose. Ir štai taip, antrąjį rungtynių kėlinį užtikrintai laimintis Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai 28-14. Koks yra antrojo šių rungtynių kėlinio rezultatas? Panašu, kad laimėjęs pirmąją šių rungtynių pusę. Žagars, čia pražangos nėra. Ir pražanga vėliau fiksuota metimo metu prieš Timą Lambrechtą, kuris keliaus prie baudų metimo linijos. Ir baudų metimais bandys mažinti savo komandos atsilikimą. Justas Furmanavičius susidirba trečią asmeninę nuobaudą. Ir keliaujas iš kartų atsarginių žaidėjų suolelio. Parketą sugrįžta Richards Kuksikas, kuris šiandieną tiesiog spinduliuoja gerą energiją. 4 iš 4 jo tikslių tolimų metimų. Taip pat realizavo ir vieną iš 2 metimų iš arčiau. Ir jau yra surinkęs 15 taškų bei 14 naudingumo balų. Patyręs Latvijos Lambrechtas prameta antrąjį baudos metimą, kamuolys aikštelę palieka nuo Kėdainių ekipos žaidėjo, taigi 6 taškai skiria komandas ir visas laikas iki pat finalinės antrojo kėlinio sudėlio priklauso. Aikštelė šeimininkams, jį dabar jau 100% pirmąją rungtynių dalį laimės. Pasvalio pieno žvaigždės Gilūnas, jo rankose kamuolys prieš jį. Ginasi Artūras Žagaras, Cvirka bandė šiek tiek raminti Gilūną ir labai labai aktyvi Žagaro gynyba, peržengta riba, bet tik 4 komandinė pražanga, 2 asmeninė Žagarui, taigi viskas čia yra neblogai ir kiek mažiau nei 6 sekundės dabar jau lieka Pasvalio komandos išpoliui. Na ir matysime, ar prieš ilgą pertrauką pavyks Ramūno Cvirkos auklėtiniams dar labiau padidinti savo pranašumą. Ir teks tenkintis 6 taškais, kurie, manau, na, bet kokiu atveju būtų labai geras rezultatas Pasvalio komandai, sprendžiant iš to, kaip jie pradėjo šias rungtynes. Jonas Gilūnas iki galo pats taškų nėra ir nebespėja metimo atlikti ir Kėdainių krepšininkai, kągi po pirmųjų 20:06. Taškai skiria komandas, įspūdinga antrąjį šių rungtynių kėlinį sužaidė Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai į ilgąją pertrauką išsineša persvarą. Na, mes keliaujam taip pat atsigerti vandens ir sugrįšime jau po ilgosios pertraukos, niekur nepabėgėm.